daržus, dar bulvių turėjo, ten kokią morkvą, dar kokius arbūzus užaugdavo, o mes gi nieko. Tai kuo maitinotės tuomet pačiais sunkiausiais metais praktiškai? Nu, tai buvo tokie momentai, dar karo laikas, tai žiemą, nežinau, kur mes dirbom, pro Martėliai dirbome, ten meskėm, mama verpė, žinote, apsirengti vietiniai žmonės irgi neturėjo, tavo Vilno avelių turėjo, tai mama verpė, o mes mesgėm, ten mesgėm skutės, ten megztukus, sijonus, o duodavo ant mėnesių vienam darbininkui tik 3 kilogramus 500 gramų miltų ant viso mėnesio. Ant viso mėnesio pragyventi. Nu tai, nu ką, tas 3 kilogramų. Maišelis sausainių. Nu ir paskui, žinokit, dar kokis trantas buvo, dar kokis raubelis, ką. Tai buvo tokių momentų, kad, nu, nėra ko, visai, nėra ko, kaip sakant, danties uždėti. Badas. Tai mama kitą kartą ir sniegą, ir pūsta, ten buranai tokie labai užpustydavo, labai žmonės žūdavo kelionį. Labai, kad po porą metrų nesimato nieko. Taip pustydavo. Mama skarą ant savęs ir eina į kaimą ir atneša ten, ką nors tai skarytė nuneša, tai kokį nors vienais, kas tau nereikalingas, kad pragyventi. Atneša tai bliūdelį miltų, tai bliūdelį kokių bulvių. Nu tai daugiausia taip, 2 kartus valgydavo, ryte ir vakare. Ir tokį podą, mama ten savo jum pila miltus ir tokią buzą, kaip keliuką. Ir tos buzos prisrėbėm 2 kartus į dieną, ryte ir vakare. Miltus su vandeniu? Taip. Na, sakau, kaip keliukam. Tai dar užbaltindavo keliukam pienu. O tuomet toks klausimas, labai sunku gyventi buvo, o susigalvodavot kažkokių pramogų vis tiek, jauni žmonės? Ne. Visiškai? Ne, čia karo laikas buvo, niekur. O paskui aš dirbau pieniniai, separatorių reikėjo sukti. Tai žinokit, kaip ant pietų eini, veža jau pieną. Paskui vakare, tai iki aušros reikėjo sukti tą mašiną, tas separatorių, nebuvo tada nei elektrinių, nei nieko. O išeidavo kažką pasivokti maisto iš kažkur, kad rytoj tam prie pieno kaip dirbdavo kažką? Nu taip, tik tai, kad išgeriu pieno, kokį litrą išgeriu. O taip ten irgi buvo tokie, jau ten vyresni buvo, niekuomet neduodavo. Niekuomet neduodavo. Baisu buvo. Nieko. Kad jeigu ten tik tai buvo stiklinė retkarčias, ten grietinėlis. O taip nieko. Irgi matyt bijoja, kad neparsinešta nieko. Tai jau aš išėjau į tą maslo zavodą dirbti, sviesto gamyklą. O paskui irgi žmonės, ką, neįmanoma gyventi ant 3,5 kilogramą šito miltų. Ir mama išėjo, ir sesuo išėjo. Jas pasodino. Seseriai davė. Seseriai buvo tuo laiku gal 14 metų ar 13. Pasodino ją į vaikų kalėjimą, į Slavgorodą nuvežė. Teisė, davė 3 mėnesius. O mamai davė 4 mėnesius kalėjimą. Išėjimų iš darbo. Na tai, mama parėjo baisi, sako, nuveinu į pirtį, tai sako, vieni griaučiai tik tai. Ir sesuo parėjo. Ir mirdavo ten kalėjime. Sako, žali kopūstai ir tokios bulvytės su lupinu. Taip maitina. Čia dienai visi turbūt, ne? Nu tai taip, čia ant pietų. Taip, toks gyvenimas. Bijojo labai už kišenę kviečių sodindavo. Kiek laiko? Sodindavo. Už kišenę labai buvo griežtai pristalinę. Čia buvo pristalinę. Dar Stalinas gyvus buvo. Taip, čia pristalinę. Stalinas mirė 53, man atrodo. O ir po jo, kada jūs į Lietuvą grįžot? Mama grįžo su seserį, savam name gyvenusi Mediškiai 60 metais.
O aš su šeima 72. Aišku. Čia va.